raudono šviesos startuoja 14 čempionato etapas, pajuda Raikkonenas gerai. Pajuda labai gerai, veržiasi į priekį. Avarija, Raikkonenas praranda ratą. Buvo kontaktas su Sebastianu Feteliu, taip pat. Ir dar vienas kontaktas, Raikkonenas išmuša du bolidus pirmajame posūkyje. Man atrodo, vienas iš McLarenų taip pat baigė lenktynes. Bulis ir McLarenas, man atrodo. Štai Verstappenos laužytas bolidas, Kimio bolidas, saugos automobilis. Ir Fetelis lyderis važiuoja priešingą judėjimui kryptimi, atbulas. Arba paslydo, arba pradauta padanga, sparno nėra. Priekio nėra, visos nosies nėra. Fetelis kažkur trenkėsi nosimi į barjerus. Viskas purškė ir bėga. Na, to matyt, mes visi ir laukėme, kitaip ir būt negalėjo. Hamiltonas tampa lenktynių lyderiu. Ir šį kartą jokių incidentų pelotono viduryje, viskas buvo priekyje. Verstappenas, Raikkonenas, Fetelis. Fetelis gal dar grįš į lenktynę. Gal, bet... Verstappenas su Raikkonenu jau yra žiūrovai šios lenktynėse. Tai tikėtina, Ricardo antras, Hülkenbergas pakilo į trečią vietą. Bet Hamiltonas šoktelėjo į pirmą vietą. Štai kur nuojauta, teisinga nuojauta, kur būti. Pasižiūrėkime dar kartą. Puikiai startavo Hamiltonas išorė ir Raikkonenas. Užkliūdė šiek tiek, na, buvo lėtas naksas per startą. Raikkonenas norėjo per daug į išorinę trajektoriją grįžti. Ir štai čia Raikkonenas iškerta du pilotus. Kas po to atsitiko Feteliui, mes dar nematėme. Dar kartą žiūrime. Gerai labai startuoja Kimis. Kimis, štai lenda į vidurį. Ir paskui pritrūksta vietos. Judesys buvo Maxo Verstappeno. Bet Ferraris, Fetelis iš išorės blokavo Maxą, o Raikkonenas iš vidaus. Dar kartą žiūrime. Štai žiūri, ką darys Fetelis, tada Raikkonenas... Štai Fetelis blokuoja Maxą Verstappeną. Raikkonenui nelieka vietos ir tada... Šaunuolė, jūs labai gerai. Maxą ir vieną iš McLarenų. Tai turėjo būti... Kas, Fernandas Alonsas? Taip, Fernandas Alonsas. Važiuojame su Verstappenu, buksuoja jo ratai. Du Ferrari štai bando susiliesti vieną su kitu. Na, atkreipkite dėmesį, jeigu nebūtų Verstappeno kabinės Raikkonenas, greičiausiai būtų užkabinės Fetelis. Na, Fetelio, sakyčiau, manevras buvo labai bjaurus į pirmą posūkį atvažiuojant. Labai žalus, štai Fetelis bando spausti abu savo varžovus ir taip baigėsi neišvengiamą avariją. Taip, panašu neįvertino savo galimybių. Teisėjai, žinoma, šioje situacijoje, bet nereikėjo Feteliui taip agresyviai elgtis pirmame posūkyje. Aš galime su Fernando Alonso. Jisai neturės vietos, kur dėtis. Trečias buvo bam. Ir štai Hamiltonas pakilės į antrąją vietą, važiavo paskui Sebastianą Fetelį. Na, kas atsitiko Fetelis? Kontaktas su siena. Nusilaužė nosį. Ir Hamiltonas jau pravažiavęs į priekį. Sulaužė automobilį turime trasoje. Sulaužė tas Kimio bolidas evakuojamas. Įdomu, kur yra Fetelis. Atrodo, spėjo grįžti į boksus. Ir grįžta į trasą Sebastianas Fetelis. Palauksime to patvirtinimo.